Nori išmokti groti gitarą, meno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Taigi ritmas. Trijų ketvirtinių, kaip ir labai paprastas, bet groti reikia šiek tiek pajudinti pirštus. Taigi šio ritmo trijų ketvirtinių pirma dalis, grojama aštuntinėmis, todėl šeši užgavimo būdai. Labai paprasti su nykščiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Paprasčiau atrodo negali būti. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arba jeigu skaičiuot trijų ketvirtinių. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Problemas prasideda, kada mes turim groti į pakankamą tempą. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Truputį pabrėžėm stipriau, bet ne stipriai. Pirmą dalį. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Čia su ranka greitam tempė jau mes nespėsim judinti. Už tai praktiškai ranka stovi vietoje, dirba tik nykštys. Dažnai padarau atramą, fiksuoju padėtį ir dirbu tik nykščiu. Tai pirma, ką jums reikės išmokti. Grot valso ritmą tik su nykščiu, nedaryti jokių didelių akcentų ir pakankamai greitai. Bet nepradėkite iš karto greitai. Viskas daroma nuo lėčiau prie greičiau. 1, 3, 1. Labai geras pratimas tuo pačiu nykščiu. Nori groti gitarą, atsisiųs programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. O antra dalis tas pats, tik tai paryškinam pirmą dalį, jau braukiu ne su nykščiu, bet užgaunu su visais pirštais, ne per stipriai. Ir toliau su nykščiu groju taip pat. Pirma dalis 1, o antros dalis 2, 3, vėl su nykščiu 1, 2, 3. Taigi pirma dalis pradedu su visais, 1 ir grįžtu su nykščiu 1. Toliau groju kaip įprastai su nykščiu 2, 3. Ir kada šitą pasimokinsite, vėlgi nuo lėtai. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Iki greito. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nes kaip ir pirmoji dalį užgaunam šešis kartus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lengviau skaičiuo dalinant iš 2, 6, 2, 3. Ir už tai skaičiuom. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ir kada jau išmoksite atskirai, nykštys padirbėjęs, bandom su jum pirmą dalį, pamenat, be visų pirštų viską su nykščiu. 1, 2, 3, antrą dalį akcentuom su visais pirštais truputį labiau. 1, 2, 3, 3. Taigi paprastas ritmas, bet pakankamai greitam tempe ir sudaro tą ekspresiją. 1, 2, 3. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.